Kitas įrašas, kuris dabar skambėjo, tai dalis to surežisuoto, kas šiandien yra sumanyta, bet iš karto aš turiu pasakyti, kad labai nedaug yra surežisuotų dalykų ir viskas turėtų būti grina improvizacija, kur mes su Gerbiamu Gintaru absoliučiai nežinome, kaip pakryps kalba ir ką mes darysim. Bet dar vienas surežisuotas yra klausimas, nuo kurio aš noriu pradėti. Mes taip susitarėm, kad įvyks toks prisistatymas per keletą magiškų skaičių, kuriuos aš dabar pavardinsiu, jeigu tik tai nesuklysiu. Tai 44, tai 30, 20 ir 10. Ir dar mes ne iki galo surežisuotas. Plius vienas. Plius vienas. Gerai. Gal nuo vieno ir pradėsim tada. Vienas yra vienas. Tai ši knyga, kuri pasirodė šiandien, labai šviežiai, išspaustė, ką tik tai. Yra Romualdo Rakausko nuotrauka. Knygos pavadinimas vadinasi Kurtizanija. Nuo kurios galima prieiti prie kito skaičiaus, prie 10. Tai yra 10 mano knyga, jeigu jums reikia įrodymų. Yra 10 knygų lygiai. Visų pirma, nuo šitos pirmos knygos aš noriu pradėti. Vieną, negaliu pabėgti nuo vieneto, noriu ją padovanoti. Nežinau, kaip kreiptis. Aš galiu pasakyti ponui Stanislavui. Su juo aš susipažinau ko gero anksčiausiai. Tai buvo 14 vidurinėje mokykloje. Aš mokiausi, neprisimenu, kad 7 klasėje turbūt dalis koncertavo ir pats turbūt šito fakto mes dar jūs nežinote. Aš prisimenu, tada jūs dirbot muzikiniam teatre ir reiškia, jūs buvo jūsų autorinis vakaras 14 vidurinėje mokykloje, aš buvau mokinukas. Noriu jūs padovanoti šį knygą. Kaip jūs 20 reikštų, kad praėjo 20 metų nuo mano pirmosios knygos pasirodymo. Tai čia aš buvau toks tada, knygelė šio per tą laiką būti suvalgytas, kapotas, telefonu. Skaičius 30 metų jie aptarėsi. Man reikia prisiminti, ką tai reiškia. 30 metų yra kūrybinio mano darbo stažo. Kaip poeto. Visų pirma, aš esu poeta. Ir leidau, galima sakyti, 10 poezijos knygų. Bent jau nemeluodamas pasakysiu, kad 10 jų buvo poezija. Teisybė, meluoju. Šiek tiek, nes iš tikrųjų 9 originalios knygos su poezija, viena išėjo rusiškai, bet vis tiek 10 knygų. Esu ne tik poetas, aš jums norėjau prisistatyti, bet ir prozininkas, ir dramaturgas, kaip tiek bandęs literatūros kritikoje. Kaip prozininkas aš debiutuosiu šiek tiek vėliau, negaliu jums pasakyti datos, bet dabar mano prozos knyga jau sukasi spaustuvės mašinose, kaip man pranešė leidėjai, ir galėsim susirinkti į kitą vakarą, jeigu taip įvyks. Vienas, žinau, liūdna draugė, žinia. Mėgau mano draugas Matanas Klaidėje. Man norėčiau duos minutėjai pagirsti. Žmonių jį pažino laikyti. Keturisdešimt keturi yra magiškas skaičius. Tai du ketvertai. Nu, tas yra Lietuva, visų pirma, Lietuvos klimatas. Tai yra 4 metų laikai. Jūs matot, kaip mes europėjom, pamažu pereinam į 2 metų laikus, į vasarą ir žiemą. Labai keista, reiškia. Tai, jeigu tai bus, toliau tai man, sekantis mano jubiliejus bus, tai man bus 22.
74 metai, sudaro, jeigu sudėjo sumą, mano tėvas yra matematikas, labai džiaugiuosi, kad atėjo, aš labai kaltas, kad nepakviečiau tiesiogiai, esu blogas sūnus. Bet aš manyčiau, kad tėvas mane auklėjo pagal šventą įrašą. Ir aš galiu pasakyti švento rašto žodį, kad daug pašauktųjų, bet mažai išrinktųjų. Ir aš matau savo ratelį išrinktuosius. Tai turbūt žinau šitą dalyką. Tai galima, aš manau, buvo kviestyti. Čia pateko į šventėjį, man malonu būti šventųjų pats. Gerai, aš manau, kad ne vien apklausinėsiu, o bus daugiau klausimų. Gintarai, Lietuvos poezijos, šis Lietuvos literatūros panoramoje, na va, nu ateis laikas vis tiek neišvengiamai, kada nors jūs numirsit, va, bet jūsų knygos liks. Kur šitos knygos stovės, lentynai, kokioj vietoj, tarp ko, šalia ko, kaip jūs save matot, kaip jūs save įsivaizduojat Lietuvos literatūros lentynoje? Lietuvą matau kaip klestinčią šalį, kur kiekvienas turi ne mažiau kaip 4 kambarius, vonę, virtuvę ir tualetą. Visų pirma, mano knygos turi stovėti tualete, aš galvoju. Ten galima dirbti iš karto 3 darbus. Skaityti cigaretę, atsiskaityti su motina žeme ir skaityti poeziją. Toliau pereiti galima į mėgamuosius. Aš nežinau, čia yra vienas mėgamojo pavyzdys paskutinis pas mane dizainas. Na, dar klausimas, jūsų pavardė, Patackas, kas tai per pavardė, iš kur jį kilo? Nu, tai yra labai senas dalykas, aš tėvo klausinėjau, iš kur mes atsikėlę esam. Visų pirma, aš norėjau pradėti, aš gimiau Kaune, mano tėvas gimė jaunimo dienoj ir reiškia buvo mano publikacija jaunimo tiesa o Kauno diena jo, ir mano publikacija buvo tai publikacija pristatyti paprašė poetą Sigitą Gedą, kuris tuo metu dirbo mūsų gamtoje, reiškia tas pastatas jisai žiemą aukščiau ir aš užėjau ir paprašiau jį, aš tada atėjau pas Sigitą ir papozavau jam taip, Sigitas toks mažas labai reikia, man tuo metu užsiminėjau kultūrizmą. Ir jis tada man taip parašė, Gintaras Patackas Sūkas. Taip perskaitė, aš tuo metu gavau tą laikraštį, tarnavau Estijoje sovietinės armijos daliniuose partizaninių leitenantų. Ir gal kvastui gavau šitą laikraštį. Ir dabar aš jam rodau, sakau, išleiskit mane iš Žaukvarto, komendantui. Tas pat skaito Gintaras Patackas Sūkas ir pridėjo mandatį juos. Aš galiu pasakyti, kad aš buvau vienintelis leitenantas iš 30 lietuvių, kuris sėdėjo Žaukvartoje. Ponas Čipkovas tuo metu įsisuko, reiškia, nuo... Tai nuo to yra kitas... Kas kartu įsiskolų tarnavo. Nuo to yra kitas jūsų eilėrsis karjera. Yra vokietana. Taip, aha. Galima jį pasakyti pagal. Pasakyti, galbūt. Taip jau. Karjera. Iš tikrųjų, čia istorija maždaug tokia pasaka apie žvėją ir žuvelę, tai vyriškas variantas. Arba jeigu politiškai, tai žvelkite tokie dalykai.
Bet, nu, aš persvažiuoju Puškiną, kiek paprasčiau. Kai buvau aš leitenantas, mane lankė guvernantės, buvo linksmai lakono gert su jom odekoloną. Kai tapau aš kapitonu, gert pradėjo tik raudoną, įsikaitindavo kraują, vos išvydus bobą naują. Kai pasidariau majoras, mano gestui tapo, eidavo daryti dramą pas gražiausią pulko damą. Buvo įlėkna blondinė, lakė šnapsa kaip undinė, ir todėl antrai tai mano suplonėjo piniginė. Teko keisti eksterjerą ir toliau daryti karjerą, porą prietelių nukauti, pulkininko laipsnį gauti. Kai tapau aš pulko vadas, nebedomino jau plebės, man knietėjo fiestą tęsti, admirolo dukra vesti. Greit mainė žiedus ir iš mūsų įvis, išėjom mušti švedus, siuntėm juos pas Abraomą ir statinėm lakėm Romą. Tai pagėręs pokarelės, generolų laipsnį gavęs, maršalų panorau būti ir pagerint savo būti. Kėliau bobai aš į žandą, išmečiau jos visą mantą. Ir ten greit žadžiau savaitę. Kurios upėjau žraitę. Uosis daras buvo geras, maršalų mane padarė, kad nuo jo neduočiau barti, teko armiją pragerti. Bet atėjo per estroiką ir klubų va šio troiką. Ką daryti, ką daryti, kokią bobą man valyti. Aš studijas karaitės ūsai, laikas lipti iš milinės, nuo šitos dienos aš būsiu personalės dėjim. Yra, kažkas išmetė tokį, viešai išmetė man tokį teiginį, kad aš rašau Bodlerį. Su Bodleru mane sieja, nežinau pasakyti, Paryžius. Gerai, mes ten nebūrų, pasienyse, Rūknė. Noriu pasakyti, kad Paryžiui dabar daug kas buvo, pavadėm, civilizacija. Gal apie Paryžių. Tai yra mano pirma knyga, labai keista. Koks trumpas, Bodlero naktis, koks trumpas džiaugsmas vasaros nakties, nebeužtenka atsargumo rėmų, nebeužtenka įtampos ir blefų, kai nuo visatos amžinų problemų, mes krentam prie mažučių dekoltės, mes žaidžiam monotoniją, studija laukinės žemės, purpurinės salos. Sudie, sakau jums, vėtros ir korsarai, kai pirštos kleidžias ir ausyvi korsarai, tarytum gėlės vasaros nakties. Tai tavo aistros vasaros nakties, kaip ratelai siubuoja virš bedugnių, kaip kraujas plaukia venų akvedukas, kur grimsta baltas, užmirštas veidukas, į mažą širdį mano atminties. Sekundė, mano draugė, patikės, jog tavo amžiai esame laimingi, kada beprotiškas alkūnės vingis, krūties planeta balta susitinka, apgaubus tamsai vasaros nakties. Poezija išnirus iš būties, gležnų akmens ir stiklo barikadų, gražinus meilę kaip damoklo kardą, atomai kūno akmenį išardo, lyg moteris. Ir vasaro nakties. O sakyti tokį dalyką. Jūs laisvės alėjos žmogus. Taip? Taip galima sakyti. Laisvės alėjos. Man tai pasigirdo kaip laisvės alėjos. Ne. Jokių būdų čia dar nepasakyti.
Laisvės alėja. Aš jau sutinku vos ne kiekvieną dieną Laisvės alėja einantį kažkur. Arba paskui, kada jau atšils, tada jau matysiu, kad jau sėdinti, vadinasi, kažkur irgi Laisvės alėja. Kur jūs einat? Kas jūs traukia ten? Kodėl jūs negalit va šitą gyventi? Aš galiu pasakyti, kad mane traukia Laisvės alėja. Aš čia ieškau švento gralio. Mano švento gralio ieškojimas prasidėjo tada, kai aš buvau alkanas. Kai aš gimiau, buvau alkanas ir suradau savo mamos penį. Ir gavau maistą. Toliau man to neužteko. Man teko įveikti savo lovytę, kad iš jos išlipčiau. Įveikti namus, kad iš jų išėjčiau į lauką. Iš namų į kiemą, iš kiemų į gatvę. Ir aš galiu pasakyti, tada mano tėvų įtaka baigėsi. Prasidėjo tėvų pamokslai, baigėsi, prasidėjo gatvės pamokslai. Aš eidavau, nežinau kur, kažkur vedamas iš laitus, ieškodamas moters, kaip vyras, ir parnešdavo mamą į gėlę. Tos pačios moters ieškodamas, aš sapnuodavau, kad skrendu pas ją į Laisvės alėją ir reiškia, man tenka įveikti daugybę užtvarų, aukštos įtampos vaizdus, toliau kažkokie nežinomos krūmus, dykynės, man reikia persvirsti Nemuną, kad aš atsidurčiau Laisvės alėjoje. Aš galiu pasakyti, kai aš apsigyvenau Laisvės alėjoje, šitie sapnai baigė. Reiškia, aš tavo vietą. Jeigu taip pasakyti, aš esu Laisvės alėjos žmogus. Ir mero priešas, kuris uždraudė rūkyti. Bus dabar nauji rinkimai. Mes yra dar surežisuotų tokių dalykų, vadinasi, mes buvom surežisavę taip, kad netyčia šitam vakare žiūrovų tarpe atsirado aktorius Stasas Venclovas. Va, ir kada mes jį pamatysim, kad jis čia yra, va, ką mes dabar jau pamatėm, kad jis iš tikrųjų čia yra, mes paprašysim, kad jis išeitų ir paskaitytų kelis eilėraščius. Jau galima, aš užimsiu jo vietą. Reik savo. Tikrai galbūt taip ir yra, kad jeigu sakiau, kad jeigu galės atvykti, ir tai galiu pasidžiaugti, kad esu čia pirmą kartą su šitoj salėje, kad labai čia jauku ir gal vieną kitą eilėraštį turėčiau dar perskaityti. Nes su Gintaru mes turėjom bendrų vakarų, bet to aš buvo tokį bandymą, buvo toks, kuris buvo realizuotas vilties injekcijos pagal Gintaro vieną išsireiškimą, vieną eilėraštį, nežinau kokio, bet vaidinant, taip vadinant, spektaklis buvo mūsų teatre antro aukšto fojė, ten dalyvaujant su gitaristui. Atsūrų Kelšai, bet tai prieš daug metų, viskas buvo prieš daug metų ir aš gal atsiminsiu tik tai keletą eilėraščių, nes tikrai jau gal 10 metų gintarai, nes kažkaip, kad nuo karto susitinkam vakaruoti literatūrinį. Tai man irgi teko daug atsakyti ir reikia įklausimą, kodėl tu skaitai Gintarą Patacką, tą tokį rinkį poetą ir bet aš manau, kad taip aš prisimenu, kaip prieš daug metų jo brolis Edis pasakė, sako Gintaras, sako kam apie tą sieną, bet aš tą prūvina. Ir aš manau, kad tai man buvo toks, kaip sakant, mes tam Verlake ir buvo toks mūsų bendrumas ir tas pradžia, reiškia, aišku, kai ten žinio poezija turi kartais patraukti. Girokite bokštai tiltai, uždaukite medžių sopranais, kad armijos
varnų papiltų, dagau sidabrinėms spiralėms. Giraitės ir pliažai raudokit, to jau jūsų kūnai atvės, ir plauks kaip pasauliai raudoni, pramiegančių buliau šnerve. Kai lapo auksiniai koralai, nuskrės į žvaigdynus į žemus, lupokim pavargę ant kelių, į rudenį liūdną plokštelę, ir rašę savus likimus. Šitos knygos mecenatė Urtė Danytė. Ir jeigu čia yra jos tėvelis, ar kas nors pažįstantis tėvelį, dėlų noriu jam perduoti. Karalius mėgsta burti, karalius mėgsta kurti, karalius vengia sukti ir bailiai, o ant stiklinio kalno maža mergaitė urtė, jo karalystę perdažo žaliai. Karalius valgo tortą, karalius mėgsta sportą, karalius klausosi lakštingalos giesmės. O urtė iš jo rankų ištraukė svarbią kortą ir karalystę laimė iš esmės. Karalius turi širdį, bet niekas jos negirdė. Karalius šauniai laikosi balne, tačiau sušunka urtė, avelę pasipurti ir apiberti dovano mane. Ir vaikščia be žodžių, nykštukai ant paklodžių, spalvom auksinėm verkia milžinai žili. O urtė jos apglosto ir paguodžia, nurimkite mylėjai, nelaimė jos toli. Karalius gali būti, karalius gali žūti, karalius gali vaikščios tarp žaibų. Karalius visos turtos, tai karalaitė urtė, o visą kitą jam nebesvarbu. Jeigu tai yra urtė, žanyti tos stovės, nes jau tarp knygą. Tai čia bus vėliau. Sakyt, kaip jūs rašot, ar turit? Kaip? Ką jūs jau šitas? Nežmonės, va kaip dabar, žinau. Aš užsimanau, nežmonės, tai rūkysi. Aš padarysiu tarp, ką man kūrybinį. Ir tada, nu ką, yra įvairios kūrybinės sistemos, kūrybinės virtuvės plotas. Galiu pasakyti, pirma knyga parašyta lovoj, antra, kitoj lovoj, trečia ir ketvirta ir penkta, tualete, šešta virtuvė, o septinta, nežinau, kur tai yra, Maskvos gamybos. Aštunta ir devinta parašyta restoranuose. Vat mes kaip tik ruošdami scenarijų. Reiškia, restoranas yra neatimama poemos dalis. Apie poemą mes čia šnekėsim plačiai turbūt. Gerai, jūs poemos, taip? Restoranas. Restoranas. Yra skirtumas. Kad restoranas poemų? Ne. Kodis būna poemų? Kodis būna poemų? Nu. Niekas nežino, kas yra poema. Pavyzdžiui, žinau, kas yra bohemijos ciklas, žinau, kad yra bohemija. Žinau, kad rašoma apie bohemą, kas yra bohema, aš nežinau. Apie ją aš girdėjau. Nu, kie ir bohemos, sakome. Arba, bohemos. Žinau, gal jūs man padėsite atsakyti, kas yra bohema. Nes čia yra labai svarbus klausimas. Bet ką, jūs restoranino žmogus, taip, smuklis, taip? Aš galbūt, kaip jums pasakyti, kitaip aš jums pasakyti, aš nesu vienas žmogus. Taip, jums reikalinga su kažko bendrauti, taip? Kad aš esu vienas,
Aš galiu, man reikalinga būti vienam tam tikrą laiką. Nu, bet raktas jūs vienas. Prašau, raktas vienas. Prašau, tai vienas. Pavyzdžiui, pačiam Paryžiui aš irgi prie staliukų rašiau, man patinka rašyti. Sakau, dvi knygos yra parašytos prie staliukų, geram stalo tarp žmonių, nes nusibodo tos ir vietą vietą. Bet kada mane pamato rašantį kažką, tai galvoja, gal aš čia skundą rašau. Vėl grūdas gali tualetą. O sakykite, o jūsų skaityti, va, šitą knygutę. Vadinasi, kurtizanė, tokia šalis, taip? Va. Kam, kokiam skaitytojui yra skirta kita knygutė? Ir kitos knygutės, kaip pavyzdžiui, jūsų proza, kam yra skirta? Aš čia kitaip vadinu, ne skaitytojui, o aš čia vadinu, o čia daugiau tikrų skulptoriaus antinio toksai terminą, ženklai ar įspaudai. Paprasčiausia, gyveno žmogus, numirė ir nieko neliko reiškia. Niekas nežino, nes kad jis gyveno. Paskui įsiriškinė, kad jis paliko kažkokį kryžių, šaukštą, tvorą, svirną, namą. O aš paliko tori knygą. Tai mano ženklai, mano įspaudai žemėje. Ir aš esu vienas iš vadovų pasiekėjų, tas, kuris jo kredo yra, aš nestatau namų ir nevedu tautos, aš sėdžiu po šakrom akacijos baltos. Nors aš baigiau statybą ir bandžiau statyti namus, reikia, aš juos stačiau, kad nuo pat mažiam stačiau. Bet dabar daugiau namų atstatyti nevienoriu. Aš noriu sėdėti po šakrom akacijos baltos. Bet žinot, kai lietus lyja, tada tenka grįžti į namus. Todėl mano skaitytojas, kaip yra skviesas. Bet jūs turit savo, va tokį savo skaitytoją, kuriam... Įsikimiausias skaitytojas turi vieną. Tai esu aš pats. Niekas taip gerai nežino mano poezijos, kaip aš pats yra. Vienas to, kad skaitėjau kitų rašytojų knygas, pavyzdžiui, geriau savo. Knygas aš gerai. Jeigu taip, tai yra toks klausimas. Kiekviena poezija turbūt, aš sakau turbūt, jos esu tikras, bet man taip atrodo, kad kiekviena poezija gimsta nuo kažkokio skausmo, nuo kažkokio konflikto su kažkuo. Su kažkas konfliktuoja su valdžia, kažkas konfliktuoja dar su kažko tenai, o su ko jūs konfliktuoja, kai buvo konfliktuoja? Jūs norės. Aš taip ir laukia patekti. Ir čia yra jūsų poezija. Mano pagrindinė bėda. Reiškia, kadangi esu dvilytis asmuo, reiškia, nu, paprasčiausiai simetriškas, dvi rankos, dvi kojos, dvi smegenų pusrutuliai, ačiū žiūrėjau, nelabai atsiprašau. Už tą simbolį reiškia, kapsusinį tokį reiškia, netgi du kiaušiniai yra pas mane. Bet vienas reiškia, yra paslaptingas reiškia, iš to simbolio aš negaliu įsiriškinti. Reiškia, tarkim, medikai, ginekologai, ir reiškia, darvinistai, ir mokslininkai teigia, kad žmogus gimė iš kiaušinio. Religija teigia. Bet galima prasidėti ir iš šventosios dvasios. Dvasios ir materijos santykis turbūt ir yra tai mano pagrindinis konfliktas. Bet jeigu jūs nustosit konfliktuoti su savim, jūs nustosit rašyti, man bus neįdomu gyvenimas. Aišku. Nu ką, aš manau, kad mes tuoj pat padarysim nedidelę pertraukėlę, tik tai noriu paprašyti, da, žmonės, kurie čia yra, man padėtų ir
paklausinėtų. Moteris, tolamoj, tartum kautų kuola, ką girdės garsiai myžanti moteris. Miestas rimsta ir nekelia paniko, jo nekausto griežtas režimas, nes šalia tartum skepsų titanikas, laukia tilstantis rausvas myžimas. Myžalų pasiklydęs rovelėse čirškia žvirblis ir mato, ant atstarto ušelės vilkavo, proksta tarto mergikės užantė. Teka, tai, kur gyvenime rytose, ištekės bevent šubinio mano. Gražuolė mana, apsimyžusi, ant sušlapusio, kylančio alaso. Nu ką, čia magloka. Sako, antroji dalis bus erotika. Tai ką, gal erotikos tada? Ar šitos kiekis jūs domina? O gal geriau, pavyzdžiui, vyriški santykiai? Apie vyrus galima pasakyti. Žinokit, kad viskas yra šitoj kasetėj. Čia yra mano draugas Zarazovas. Kasetė vadinasi Zaraza. Aš jį kažkur mačiau, žinokit, bet matot, kaip matot, bet jį palatos labai neblogas. Reiškia, kuselis yra, reiškia, kyla. Pirmą Eurostar išleido 4,5 tūkstančio tiražu. Ko gero turi pasisekimą, kadangi šita knyga. Tik tai 500 egzempliorių. O ko gero, man atrodo, kadangi pradeda žydrėti. Aš matau, kad šviesa. Veidys yra šitas kasetės. Ir po vakaro kvietėme jūs į bufetą prie švediško stalo pasiklausyti gaidės. Aš dabar padainuosiu savai, o Zarazovas padainuos savai. Reiškia, tai mano versija. Ant narų nieko naujo nebėra, iš viso nieko kameroje visoj. Ir tyliai groja mano gitara, kai traukia gaidį karterio tamsoj. O jų pulkelis išblaškytas jau, nutilo jau gražiausiai giesmė. Aš groju gitarą kas kart smagiau, ir štai prasiūra gaidžio stubinė. Gaidys ryto linksmina zekus, ir mano giesmė jis ilgai atmin, šutrekai mikliai kepa šašlykus. Tai kamera visa pasivaišin, o mes blatnėjim, ilgėjim žmonus, statom prižiūrėtoje dėdžių. Ir štai įrašytas į meniu. Pavirta šūdo gamalų gražia. Cenzūra nepraleidžia, bet čia jisai yra. Nu, spalvos pas mane įvairias, yra rodinių spalvų. Feminisčių klubas. Feminisčių klubas nenuščiūva, margas balius, papų ir pilvų,
Neša vyrų kiaušinius į krūvą įvairiausių dydžių ir spalvų. Smaugia kaklą užsakytos sagos aklinai, nuo nosies lyg krūties, kad tik nepvogtų smagus vagys, vaginos viduryje nakties. Glaudė supančiam kandeliabro, sukas bobos nuosavam rate, nesulaukė aukso nei sidabro, smogė draugiams smūgiai karate. Danguje prosto supernova, aštrus linijas, perveria šlaunis. Reikia nukryžiuotas Kazanova, kad daugiau mergaičių neganins. Tokis pozom skrabų ir krevečių milos damų, imkite mane. Bet kampe tamsiausiam lesbiečių frakcija balsų su šunka, ne. Nepatiko irgi, nei žydra, nei rausva spalva, kągi teks pereiti prie ono. Impotentas. Impotento akis geria vilkiškai, mėnesienos dažosi spalva. Kaip liūdna, o kaip liūdna beviltiškai, karės pelkis vidury šuva. Klausimas, aš turus jau nebestovinę, liko vien mazgotė iš šlovė. Impotentas maunas gyrio į kojinę, glaudėsi prie pūkančios drevės. Šviečia karalienė veidas graikiškas, avirsto nelaimėlio delne. O ruduvas toks randantie praeitiškas, lietams aplėja stiklinę. Groja šelmeninė giesmė radijas, impotentų į liūdną visados. Įėjimą sakto savo paradinį, kur nėra nei malkų, nei lazdo. Ak, tu bliuškia moterų, balionai, jie nebeturi žavesio daugiau. Stovi gyrios impotento kojinė. Stovi kojinė, senės daugiau. Laukiu užsakymų. Kokios spalvos pageidavot? Margo. Kokios? Margo. Margo? Čia apie barškolę gyvatę? Galima paieškoti. Gyvatė. Margo. O? Apie barškolę yra pas mane įvėra. Vadinasi, kapitono Homero vaikai. Arba barškolė realistiškai. Taigi, Kelto Žaustas šitą apsakymą pavadino Marga Juosta. Naktis juodos, kaip senas, sugedęs batų, tepalas. Negaliu pakęsti naktų, negaliu čiupinėti naktų kūno. Vos ištiesiu ranką ir atrodo, kad išsitepsiu. Tuo tarpu mano kūno čiupinėja visi ir neuždyta. Esu brangininkė, žinau savo vertę, tik pagalvokit, kiek kainuoja plaukų priežiūra. Skaičiai dažomos akys ir lūpų. Naktį atsiverti, bet ryte panašiai krasie nepraeinusą. Tad suvargusių šuolinčių gatves moterėlį. Kai bulvarų riterėje su nukovosi ne vieną plėšiką, su storai prikimsto odiniu kapčiu, atstatau vieną koją su dailiom jodom kojinėm, pareiškinu šlaunį ir tarp geražinsiu pavargusių balsu einam. Vyrai yra nekinga tauta. Smūkus perėjome ir sukti. Dažniausiai jūs matote toliau tavo tos nuotės.
Nesunku jo suvedžioti, ištraukti iš dantų vaikams ir žmonai ruošiamą kąsnį. Aš neturiu vaikų. Ir ko gero. Niekada. Neturėjau. Ir mano vystė. Ir viskas prašuliau metalą. Kadangi negaliu teikti gyvybės, teikiu smagumus, kol dar leidžia amžius, kol esu kaip prinokęs, ir viskas, kuris nemano nukristi tada, ar jis džiūti. Liepsna, o mano stiklė, padagašų, padaugusiai sklinti. Lovą panašiai pakėlusi būtent laivo. Meilė. Jūra. Kapitono įgulos rankėtos iš pakrantės langinių niekada negaliu priplaukti savo uostą. Kažkas susiriko man į kompasos ir navigaciją įsitvynė brezentiniai pilvo linijų žemėlapiai, nuleidusi inkarus, dreifuoju po jai. Bet po manimi tik gelmė. Gelmė, ar esasi kartai, moriai mirtusią galvą į kurą. Kupranugaris. Kupranugaris eina per smėlyną, matyta dailė, nuplėšta ausis. Aš ir vėl geriu degtinę grįną. Kuprota tik tai grabas ištaisys. Dangum gal pjaunus ir sugauna mėlį kupranugario formos debesys ir šaukia invalidos vežimėlį. Kuprota tik tai grabas ištaisys. Vos vilka koja mano Ramadera. Tai šautos kareiviai užtaisys. Ir nusprendyviai paskelbs man miesto meras. Kuprota kitai drabas. Cholera kažkur nusdvėrė ir apvedė ją mūsų merą.
Nedurk. Tai šunys aplamai. Bet ačiū Dievui. Nuo patyvų. Naujausias vaistas. Genocidas dar gelbsti mūsų. Pasitimai. Tave viešai prakeiti miesto bažnyčios, laikraščiai ir mėsinės. Nepuoselėk jokios vilties, kad prisiskaisi sentimentų tave kokia inteligencija. Užjausti ir viralo padėti, kad atitūksti kontopo ir televizoriams pokštosti. Na, jau nedarytumam tave. Jungia teigi pirmutinį geltonom šungaučių mašinom, lėtai važiuojam per kėdžias dėl tavo šuniškos natūros. Tai jums pamatau tą išsilės iš kūtų. Tu suvaidą pakartos. Metų karnavalų būgnelės. Tavo posto. Viena dama, kurios vyras buvo poetas. O aš ėjau, tuo metu aš važiavau troleibusu, žiūriu, guliu atsirastelės. Tu esi turėtum. Taip. Pats geriausias mano eilėraštis. Tai yra ne mano, aš yra daug, bet aš jį išpolsiu nuo atrakinti. Čia yra, o čia to originalo raštelio, o čia yra prasnygo originalo būsintas. Ačiū to teatrė. Amžiau pradžia. Я тогда,
Pagailėk, pagonė, saklas dėlė, mane, ar mane, pulkas varnų, juodų, vangovų, užkapoti, baigė mane, tėjas pykdamas užpūtė žvakę ir nuklėtęs tampai drabužius, laką, luotas, latras, latretas, genelius kaip vynas, dažnus taip produsi, šmyras, teratai, prostiena, patvyračių man ir malūnas, man pragarė išryškėja pasaulio sena. Berlyno, Varlyno, vieno, vienodinto. Vengė krūpsinti, krūpo plėno, rūbais Vagnerio super žmogus, kaip žometėjai, akliai išprotėja, gailestingai jiems siūlo vyje, tos žgaus žado arpos artėjai, tarkosi to vanduo išslės, ir Europa užtvindys, Mironiai, milinos, meterlingos spalvos. Viena dindė, trusdelė, Maironis, ir pagailėkis mane, Lietuvos. Apie brolius galima kalbėti. Biblijoje tema Kainas nužudė Abelį. Kas iš mūsų Abelį? Šitas eilėraštis yra apie ne apie Kainą ir ne apie Abelį, bet apie gimį, kurio yra žudomas žmogus. Brolis. Alkoholis. Aš myliu tave kaip brolis, mano draugė, alkoholis. Nuo švelnių jausmų pirštų, kablį pradėjau, ne vasarą. O tada, dėdelės vakės po kalėdinių naktų, rankoj butelį sugniaužęs, ten ėjau, kur degė laužas. Kur kompanija girta laidė, karuselėje suko, ir kabojo, kaip klaus, suka. Aš gėdinau ją, suteikiau gyvybę naują, nuo šakos nukabinau ir vedžiojos nuo to laiko sustabdin. Gėdinės laiko, tikrą laimę pažinau. Tarp dviejų blaškausi po, aš pavardės ir prapuolė tam, targo angelų meldžių, kad pagydytų žodžių, bet jisai mane atsako, negaliu namo pareikti. Sausą šalką, ant kurios kavosio greitį. Būtinės aš gaidinau, sutikiu lygę naują. Alkoholį, man brolį, leis man padaryti šuolį iš bedugnės, iš juodos. Nes tada, kuomet girdėjai, pakaruoklį mano pėdė, sėla vyną ant žaizdos. Tarp dviejų blaškausi polų, aš pavadžiasi prapuolęs. Targo angelo meldžiu, kad pagydytų žodžių, bet jisai mane atsako, negali man padaryti. Ir jo aš tau tą šalą, ant kurio kabosi greitai. Ar tau
kalbos čia turi dabar. Tai yra naujas žanras man. Pačiausia. Yra literatūra, kaip milžiniškas pasaulis. Ir lietuvių literatūrų kol kas tai yra užėlę dirvoną. Aš nežinau, gal Vytauto laikais kas nors yra apie detektyvus. Bet man jau neteko skaityti. Sadėjus rašė lotyniškai, Algirdas rusiškai. Aš net esu savo brolis. Lenkiškai buvo rašoma lietuvių poezija ir proza. Mano proza pradėjo šitoj knygelėje, net žinau, čia nėra laimos varimo, taip? Nes ir tai, kas jau sakymas? Gal ir tai. Nu, senu pradėjusiu pasakyti. Aš tau daugiau netrukdysiu. Gyvens tau kaip nori, bet daugiau mano kojas nebūsi. Jis pasikasė šlaunį dėsinės rankos ir pirmas išsistojo. Laip, ilgai trūksta laip. O išklausiu. Čia, pravės tas kūnas vadinė. Gerai. O čia nėra laimų kūnas. Bet dabar vėl, aš norėčiau pasakyti, kad visi neįsiskirstytų religijams. Ir grojant muzikai, smulkėti, ne? Atrausiu podernį, ten kur. Pirmos serijos pabaiga. Aš manau, kad jie jau nežiūrėjau, kad jie jau nežiūrėjau, kad jie jau nežiūrėjau, kad jie jau nežiūrėjau.